garbingo forso įvertinimas. 4 jos šikes gali turėti tik forsų vierchai. Skirtingai nei Morozai, forsai suprato, kad reikia visas aprangos dalis suderinti. Kepurė, viršus, kelnės ir kedai privalo būti tos pačios firmos. Atributika. Auksinės cepūros, grandinės. Viena ant rankos, kita ant kaklo. Kuo storesnė cepūra, tuo krūtesnis forsas. Cepūra turi būti pūsto aukso. Yra pigesnė, bet už tai atrodo labai krūtai. Kišenėje forsas turi kastetą, dujų balionėlį ir prezervatyvą. Veido bruožai. Ši žmonių rūšis beveik nesijuokia. Forsas privalo būti labai rimtas, kakta suraukta, antakiai papiktinti, su stogeliu, lūpos kietai sučiauptos, surauktos, randai ant veido, tai ordinai iškovoti gatvių mūšiuose. Mityba. Forsai minta saulėgrąžomis. Saulėgrąžos tai jų maisto pagrindų pagrindas. Taip pat mintama kebabais, čeburėkais. Transportas. Forsai važinėja Audi 80, taip vadinamomis bulkomis. Kelių rūšių BMW, tai huligankės ir krekždės arba lastačkos. Forsai gali sėdėti ir iš protėvių paveldėtame golfuke. Tačiau golfukas žemesnės forsų kastos bruožas. Automobilyje prie vairuotojo guli byta, beisbolkė. Muzika. Lengvai įsiminantis ir padainuojamas popsas. Kalba. 80% forsų kalbos sudaro keiksmažodžiai – rusiški arba lietuviški. Išsireiškimai labai trumpi. Kiek valandų, parodyk koks tavo telefas, šok iš kėdų, agirč auka, nepraeini? Aš žinai su kuo bazarinė. Agirč auka, matai kokia mano tačka, draugausi su manim. Ir taip toliau. Santykiai su kitomis populiacijomis. Nekenčia visų, kas ne su jais. Pamatę vienišą inteligentą, lochą arba panką, būtinai jį užkabina, sudubasina ir atima visus daiktus. Lytiniai santykiai. Forsai santykiauja su fifomis. Tai priešingos lyties atstovės, kurios nieko neveikia, gliaudo siemkes ir guli soliariumuose. Dėvi rūbus su garsių dizainerių ženklais, bet tik iš turgės. Kraštdolčia gariūnai. Jos dievina forsus, nes tik su jais randa bendrą kalbą. Išplitimas. Forsų populiacija išplitusi visoje Lietuvoje. Jų šaknys Vidurio Lietuva. Daugiausiai aptinkama Kaune, Šiauliuose ir Panevėžyje. Panevėžys tai forsų meka. Čia gimė ir buvo krauju parašytos visos forsų gyvenimo taisyklės. Filmo apie forsus pabaiga.